Šiaulių universiteto socialinių mokslų fakulteto absolventai jau laiko rankose diplomus. Tačiau baiminamasi, kad sunkmečių išleista laida papildys bedarbių gretas. Pasak socialinių mokslų fakulteto dekano situacija kiek geresnė neakivaizdinio skyriaus studentams. Mat didžioji jų dalis atėjo studijuoti jau turėdami darbą, o neturintiems praktinių įgūdžių dekanas siūlo nebent studijuoti toliau. Mums nėra didelė problema dėl absolventų įsidarbinimo, kadangi didžioji dalis studentų baigia vakarinį arba neakivaizdinį skyrių ir jie ateina iš savo darbo vietų. Gal kiek sunkiau šiemet įsidarbinti dieninio skyriaus studentai, bet mes tikimės, kad jie labiau stos į magistrantūrą ir tęs studijas toliau. Tuo tarpu absolventus sveikinęs Seimo narys Andrius Šedžius įsitikinęs, kad darbo rinkai ekonomistai tebėra reikalingi, o sukaupę teorinės žinias jauni žmonės padės mūsų šaliai išbristi iš sunkmečio duobės. Lietuvai būtent reikia tų jaunų, aktyvių žmonių, kurie sugebėtų, ir aš net neabejoju, kad jie sugebės išvesti Lietuvą iš sunkios ekonominės situacijos ir pakeisti Lietuvą, vykdyti daug gerų reikalingų projektų, darbų ir vardan to, kad mūsų tėvynė suklestėtų ir būtų, na bent jau, gal ne viena iš geriausių, bet bent jau nenusileidžiančių geriausiam Europos valstybėm. Tačiau studentai sunkių ekonominių laikotarpių įgyję diplomus nebuvo taip optimistiškai nusiteikę. Jie bijo nerasintys darbo, tačiau tikisi, kad aukštojo mokslo diplomas paieškas palengvins. Darbą, žinoma, sunkoka bus gauti, bet labai norint, aš manau, reikia tik norėti, siekti, ieškoti jo ir kas ieško, tas randa. Žmonės, kurie yra aukštai baigę, aš pastebėjau iš praktikos, kad jie lengviau pritampa kolektyve. Su jais lengviau bendrauti, jie lengviau įsisavina naujas technologijas ir pritampa darbo vietai tiesiog. Ir kam darbdaviui vargti su tais, kuriais reikia daug vargti, kai galima pasimti jau gatavą medžiagą. Šiaulių universiteto socialinių mokslų fakultetas šiemet išleido daugiausiai diplomuotų specialistų – beveik 900. Iš viso aukštąją mokyklą šiemet baigė apie 2400 absolventų.